Į vienus vaikų klausimus atsako tėvai, į kitus – mokytojai. Bet yra klausimų, kurių atsakymai slypi tik prekybos ir laisvalaikio centre Mega. Iki rugsėjo 4 dienos nemokamoje edukacinėje pramogoje Gaisro akademija kviečiame vaikus išbandyti ugniagesio profesiją, susipažinti su gaisrų priežastimis, gesinimo būdais bei dalyvauti simuliacinėse interaktyviose pratybose ir tapti jaunaisiais ugniagesiais. Daugiau mega.lt.